Labas rytas, brangiai. Tai vakar niekur nelindau, kai iškraudinėjo, padariau kelias nuotraukas, kaip atrodo ir viskas. Ir nelabai buvo ką rodyti, iš tikrųjų. Tai va, šiandien pasikrovau vėl reduktorių, važiuoju į Rostoką ir tada namo. Greičiausiai dar kažką dasikrauti reikės. Ir nuo pirmadienio žiūrėsim, kur važiuosim, ką darysim ir taip toliau. Vienu žodžiu, šiandien tai ketvirtadienis. Tikėjau dar vakar pasikrauti, būčiau šiandien ilgiau pamiegojęs. Bet taip viskas sukrito, kad teko keltis 5 valandą ryto šiandien ir 6 valandą krautis. Tai va, ta 3 valandas bus padovanotos be reikalo. Nu, nesvarbu. Svarbu 11 valandų pauzės jau pasidaryti. Tai va, žiūrim televizoriuką, geriam kavytę ir laukiam 9. Dabar yra 28, laukiam 9 ir važiuosim po draudimo jau kaip ir į link Rostoko. Tai va, dar reikia užsukti į autohovą, pasiimti dokumentus savo priekabos, nes su kolega užsipirpėm, aš į vieną pusę Belgijoje, jisai į kitą pusę Belgijoje, link Vokietijos. Ir taip gavos, kad mūsų keliai išsiskyrė ir pamiršo tiek jisai, tiek aš pamiršau aprašyti papkes, a jisai pamiršo paduoti. Tai va, tokie reikalai. Šį savaitgalį namo, o paskui reiks biški pasidarbuoti, tai nežinau, gal vėl į Ispaniją važinėsis. Reikia kažkaip man droną sukalti, bet nekyla ranką sukalti. Tai va, tokie reikaliukai. Darau update'ą Call of Duty. Turbūt padarysiu seną update'ą ir bus jau naus išėjęs, reikės dar kartą update'inti. Tai va, 40 gigų update'is, tai kaip sakant, užtruks biški. Aišku, per valandą laiką nepasidarys. Visgi hotspots, nors šiaip čia internetas yra labai neblogas. Tai va, džiaugiuos, kad Vodafone pasirinko, o ne O2. Kai jėmiau tą, tiksliau vienintelį atidavė per 7 metus Vodafone. Tai va, tokie reikalai. Ką čia dar norėjau pasakyti? Ai, jo, biškai reikėsiu falšyvinti tą reduktorių, kur krovos, nes visai užmiršau, senai bevažiavau su šitą mažą gitrybę. Nu, jinai yra 39 tonas, bet visą laiką kraudau su Rostoko su šitą priekabą 44. Tai viskas ten ko puikiausiai telpia ir jinai telpia priekabą. O problema yra ta, kad naujos priekabos, kurios atėjo, jas yra žemesnės, mažiau vietos viduje yra. Ir filtras labai kliūn. Tai va, filtras labai kliūn. Karčia filtras kliūn. Ir jie išsukti filtro nebegali. O aš jau buvau grandinės viską susidėjęs, susitvarkęs. Ir sakau, pizdu, karčia, važiuoju, sakau, taip. Tai išvažiavau, įlipau į priekabą greitai, cak, filtro.
Mielosios ir mėlyjeji, žiūrovėliai, kiek mes jau turim? Be 15:09 ir mes važiuojam namo, namie būsim po pietų. Tai va, super, ir pirmadienį kraunamės į Ispaniją. Nu tai ką, nu tai nelabai turėjau ką parodyt. Ką turėjau, tą parodžiau. Visiems gero savaitgalio ir ikiukas. Susitiksim pirmadienį turbūt. Rangiai mano kuprinė plyšt. Labai smarkiai suplyšojau. Gal neištrūks viskas. Reiks pamėginti susiūt. Palieku gražuolą. Ir aš pėdinu namo. Savaitgalis. Sekmadienį susitiksim vakare. Nu, ne sekmadienį, pirmadienį. Anksti ryte. Tai vat, tokie reikaliukai. Dar kartelį visiems iki. Ir ačiū tiem, kas esat. Ačiū tiem, kas žiūrit. Ir susitiksim naujose videose, jeigu bus ką parodyti. Ane? Iki.